Sveiki visi. Štai ateinantis 3 dienų planas. Tai pradedame Vilhelmo kanale ir keliaujame iki pat Minijos upės. Nuo Minijos upės keliaujam iki Mingės, kur praleidžiame naktį. Ir nuo Mingės tada keliausime link Ventės rago. Ir nuo Ventės rago kirsime marias skersai iki Preilos, tada keliausime iki Nidos. Nidoje praleisime naktį, ten yra kempingas. Ir tada ryte persinešim baidarę į kitą krantą, į Baltijos jūrą. Ir Baltijos jūrą keliausime iki pat Klaipėdos realiai. Vienas dalykas, kas yra, mes negalim įeiti į Klaipėdos uosto teritoriją, tai jūros vartai mums nėra išeitis, tai turėsim sustoti netoli Smiltynės kažkur tenais, netoli jūros vartų ir persinešti baidarę vėl. Ir tada po krantuką judėsim už Kiaulės nugaros, ten perkirsim į kitą krantą atgal ir bus mūsų 3 dienos. Mašina pakrauta. Žiūrėsim, kaip po to viskas turės telpti į tą baidarę. Atkeliavo ir kitas agregatas. Ratukai. Galimai pravers. Iškart visų atsiprašau už garso kokybę, nes mano GoPro buvo dykliukyje ir labai blogai girdisi per jį. Tai, kur eina, pabandysiu įrašyti balsą ant viršaus, o kitur paliksiu subtitrus ir originalų garsą. Ratukus čia turiu, nes tiesne dar reikės persinešti baidarę į kitą krantą. Judam. Čia praėjimas yra visai. Važiuoja irgi neblogai visai. Tu prasidėjusi. Ką, daiktų šiaip nematau. Tai piliniai kėvės viršai. Ratukus tai dar nežinau, bet turėtų būti vos kaip šitie. Tai tikiuosi, kad labai gražiai tilps, jeigu ne, tai reiks kažkaip montuoti čia ant viršaus. Ką dabar susikrausim viską? Hermetiku jūriniu prisiklijavau lipuškę GoPro. Galbūt laikys, nes su paprastu lipduku nukrenta vis. Nu, kaip ir dėliojas daiktai visi. Dar liko šiek tiek susidėti vietos, aišku, dar turiu. Bet viena didelė problema yra, kad ratai per milimetrą nelenda, o šitie jau neįsispaudžia nei ką. Tai šiokia tokia problema, bandžiau dėti tenais už putplasčio, kur kojas atsiremiu. Tai nei viens netelpa, nes šiek tiek yra per staurai. Kojos neįtelpa po to. Čia už nugaros irgi nelabai užsikiša. Tai tikriausiai bus ant viršaus baidarės. Visą laiką tiesiog prisirišiu. Dabar varom persirengsiu ir paskutinius daiktus susimesiu, iškasiu ir šiek tiek susivėlinom. Dar 40 km plius minus reikia nuvaryti šiandien. Čia srovės jokios tikriausiai nėra stovintis vanduo. Lygtais šiek tiek vėjo yra. Jeigu pūsiu nugarą, galbūt spėsim iki kokių 9, gal 8. Bet čia aš kaip visada per daug pozityvus galbūt šiandien laukiu. Tik tais ramus vandenėlis, tik šiek tiek vėjo. Rytoj didelis kirtimas marių, apie 8 kilometrai. Reikės pasižiūrėti, gal kažkaip geriau dar susidėti. Gerai tos ratukus kažkur įsigrūs, bet čia niekaip tikriausiai nesigaus. Nes jie kabins vėją visai. Baidarės svoris tai jaučiasi nemažas tikrai jau. Vien dabar pačiai didžiai ekspedicijai dar to svorio padaugės. Aišku, neturėtų būti žiauriai daugiau, bet bus tikrai sunkesnė. Dabar nežinau, koks tas svoris, bet kelti pakankamai sunku. Bus įdomu pažiūrėti,
kaip vandenį laikysis. Jis bus kaip ir pirmas kartas daug pasikrovus įdėti. Artėjom prie pakeliamo tilto. Visa laimė, kad pakeltas, nes kažin ar būtumėm pralindę. Šiandienos planas yra pasiekti Mingę apie 35-40 km reikia šiandien įveikti, nes jeigu ne, rytoj daug irklavimo, nes reikės nuplaukti apie 7 km iki Ventės rago ir nuo Ventės rago kirsti marias apie 8 km be jokio sustojimo ir tikriausiai, kad bus priešinis vėjas. Būtų gerai neišsieikvoti daug jėgų ir aišku, tas vėjas kyla vėliau į dieną. Būtų gerai per daug neirkluoti iš ryto arba kuo anksčiau prairkluoti iki Ventės rago, kad kirsti marias su šiek tiek mažiau vėjo, bet aišku, dar reiks šiandien vakare pasižiūrėti prognozę, kaip kas. Gal pasistums tas laikas kažkiek ir 8 km tikriausiai didžiausias mano toks pakankamai atviras kirtimas. Jeigu labai pavargsi ir vėjas ateis iš šiaurės, tai nupūs tiesiai į Rusiją, į Kaliningrado sritį, o tada gali būti šiek tiek, sakykime, logistinių problemų. Varliukas plaukioja. Nežinau, ar girdis per kamerą, bet dešiniai pusėj poligonas yra ir vyksta šaudymai šią sekundę. Tiltas buvęs kadaise. Duoda gerai. Ten tolumoj yra tiltas, bet aš jį jau matau labai senai. Gal pastarį pusvalandį ir tiek irkluoju, tiek jis neartėja. Čia tokia grinai tiesioji eina šitoj vietoj. Taip matai pakankamai toli. Na, pasidarysim sustojimą čia netoli to tilto, nes reikia užkast šiek tiek. Iš tikrųjų dar net pietų normaliai nevalgiau. Dar matau kažkokią informacinę lentą yra, tai pasižiūrėsim, gal kažkas įdomaus parašyta. Stendas su visom taisyklėm poligono. Ir mes jau čia realiai pradėjom pačioj pradžioj poligono ir pro visą pralėkėm. Tai dar dabar planas lėkti čia ir toliau žemyn. Baidarė galbūt šiek tiek juokingai atrodo su tais ratais ant galo, kaip kokia bačka būtų. O pietom buvo žvėrienos dešra, duonytė ir pomidoriukai. Kimba kas nors? A, ešeriukai tokie. O. Daugiau turbūt nieko kaip. Tikriausiai. Gerai, gero vakaro. O, ko nesurfinimas. Šitas tripas iš tikrųjų toks pasižiūrėjimui, sistemų pasitikrinimui, daiktams pasižiūrėti, ko trūksta, ko reikia. Tai iš karto jau galiu pastebėti vieną dalyką, kad reikia daugiau sneksų aplink save pasidėti. Nes dabar jau noris kažką tais snekint, dar čia turiu šiek tiek, bet kažką norėtųsi saldaus, jau noris
stot, pradėti ieškoti, kur pasidėjau. O čia ką turėjau pasidėjęs ant denio, tai jau kaip ir suvalgiau. Tai plaukiam artyn šliužų skirtų vandens lygio pakėlimui ir nuleidimui. Kaip veikia, kad išlaikytų čia tokį patį lygį vandens. Abu būna uždaryti, tada vienas prasidaro, įvažiuoji, įplauki, užsidaro vartai, atsidaro kiti vartai ir tas vanduo viduryje arba pakyla, arba nusileidžia, susilygina lygis ir tu pravarai. Bet kadangi čia tikriausiai tiek visur lygų, kad nereikia jo naudoti. Čia galbūt kokiu potviniu metu ar panašiai jis naudojamas kažkadaise buvo, bet tikriausiai jau ilgą laiką nėra naudojamas. Užmačiau gerą daiktą. Bus kažkam dovanų, kokiam žvejui galbūt pakeliui plūdė. O, dar suslieku. Esame sankirtoj ties Dernava. Tai dabar jeigu suktumėm čia į dešinę pusę, išplauktumėm tiesiai į marias, bet mūsų planas yra tiesiog šitų kanalų varyti iki Minijos upės ir tada išlyst ties Ventės ragu tenais į marias. Nes čia dabar mes tikriausiai dar apie pusę marių tiktais būtumėm pusėje atstumo to. Tai mes šutinsim toliau. Nors čia irgi būtų įdomu praplaukti. Kažkokios civilizacijos šiek tiek yra. Nors čia irgi gerai atrodo. Tas kanalas, visur smilgos tokios aukštos. Vėjukas į nugarą pučia smagiai. Turėtų susitaupyti šiek tiek jėgų. Gerai, šiek tiek bangelių dar gali pagaudyti. Vėjas tempia. Bet tikriausiai, ką turim šiandien, tai tikriausiai bus šiek tiek stipresnis vėjas plaukiant per marias. Mums priešaky jos bus. O dabar mums pakeliui mus tik neša dar. Jeigu banga pasigauni, dar biškį greičio dadeda. Tai judam labai smagiai. Gal ir neblogai, kai bangelis neša su vėjeliu pakeliui. O kol kas easy. Rytoj turėtų būti atvirkščiai, prieš bangas šiek tiek galbūt didesnės ir vėją didesnį. Susijungimas. Tikiuosi, kad prasidės šiek tiek srovės ir neš dar labiau. Vėjas irgi geros krypties čia mums. Dar vienas bujis, ten žalias. O mes ką judam toliau. Iš tikrųjų laikas eina jau 6, tai iki 8, kaip galvojau, tai tikrai jau nespėsiu. Jeigu spėsiu ant 9, tai bus bele kaip gerai, bet tikriausiai labiausiai realistiška, kad atvyksim apie 10 valandą, tai bus palapinis pasistatymas, maisto pasidarimas ir ėjimas miegoti iš karto tikriausiai, nes čia jau kitaip nebus. Minijos upė iškart jaučiasi kaip greičiau, dar šiek tiek vėjukų už nugaros. Einas beveik taip gerai, kaip prieš tai su tom bangom, kurie jo pagaudyti. Nu, labai gerai, labai gerai. O ką pas mus rodo
Laikrodukas rodo 22 km, tai dar apie 15-18 km liko iki dienos pabaigos. Tai dar truksim bent kokias 3 valandas tikriausiai. Na, vakar. Toli čia? Nuo Klaipėdos. Nuo Klaipėdos? Jo. O per kanalą? Jo. Ai, aišku. Ir iki kur? Nežinau, bandysiu, šiandien iki Mingės, o rytoj bandysiu iki Nidos. O, iki Mingės? Jo. Toli. Bet gerai, su vėjo, ne? Jo, bent tas. Aišku. Kaip jums kažką pavyksta ištraukti? Ne, mes taip ant vakaro čia išėjom, bet nieko. Nieko kol kas. Nu gerai, gero vakaro. Jum irgi. Stirnų stebi mane, o aš ją stebiu. Nu, po truputį pradeda vėst, saulė leidžiasi, rankos pradeda šalt, tikriausiai reiks pasidaryti dar vieną sustojimą, nes nori nušalt rankų, reiks pirštininkas užsidėti ir neperšlampamą striukę užsimesti. Šiek tiek apsirengėm. Aišku, sustojus iš karto šalta pasidarė. Dar kol irklavau, viskas normaliai. Dar išsiėmėm guminukų, dar šiek tiek užkandom. Bet šaltis pradeda šiek tiek imt. Saulė žemyn pasileido, nekaitina ir viskas. Dar pirmai akinius buvau nusiėmęs, pasidėjęs į vidų baidarės. Bet po to pasileido saulė žemiau, tai pradėjo dar labiau šviest nuo vandens atsispindėti, tai sakau, išsiimsiu, nes dar tikriausiai atsisuksim tiesiai į vakarus šiandien. Tai bus grynai ant horizonto saulė, tai kad nespigintų su akiniais, dar pabūsim šiek tiek. Graži poilsiavietė, sodyba ar kažkas. Va, jaus va toks pramoginis. Net nežinau, kur dabar esu, bet manau jau netoli. Kažkas vėl šaudo kažkur, lyg ne poligonas, nieko. Gal medžioja kažkas kažkur. Nu, reikia tikėtis, kad manęs nesumedžios. Ką, kiek to laiko turim. Ką rodo 32 kilometrai ir beveik 6 valandas irkluojam. Ir beveik 8 valanda vakaro. Tai manau, iki 9 susisuksim. Tai galbūt dar bus tokia prieblanda, kuriai plačiai nestatysiu. O, karvytės vakarieniauja su veršiukais. O čia tai vaibelis. Nežinau, ar bent kiek spalvos persiduoda per kamerą, bet jeigu persiduoda, tai čia vau. Dėl to verta kankintis, dėl tokių vaizdų. Čia saulėlydis nerealus. Ir mes jau Mingėj. Dabar tik tais varom iki spoto, kur galima oficialiai kempint, bet ten atrodo visiškai, kad žmonės niekada nekempina. Tai tikriausiai stovyklavimo romantikos bus mažai, bet vien dangus toksai, wow, galbūt ir nebus svarbu, kur miegoti.
tikrųjų tai labai gražus kaimelis prie vandens. Laivukų, namai visi gražūs. Tokia dominuoja raudona ir mėlyna spalva. O, pavadintas Juodasis perlas. Džekas Sparrow neužpuls naktį. Manau, atvykom į poilsiavietę, stovyklavietę. Žiūrėsim, kaip kas. Šis biškį atsilaisvino per dieną. Stamdės tikriausiai. Tai va, šiandienos stovyklavietė bus čia. Bet manau, baidarę paliksiu tenais kažkur, kur dabar sustojau. O čia visai atrodo geras spotas. Šiukšlių aišku pilna. Neįsikepsi nieko, aišku, aš ir nelabai turiu kažko. Tualetas. Pavėsinė. Matos, kad mėgsta kepėti pagerčiai. Čia šiek tiek informacijos. Baidarinis per Lietuvą. O, tokio nemačiau, visai įdomiai atrodo. Reikia gal kažkiek pasidomėti, kas čia vyksta. Įdomiai. O čia kažkoks aparatas. Čia gal kažkas pametė tikriausiai šiaip. Tai ką, reikia eiti dėtis daiktus, palapinę ruošti, žiūrėti iš kur vėjas ir statyti palapkę kažkur čia tikriausiai. Gerai, pirmą užsikeisim vandens, tuo metu kol kais vanduo, pasistatysim palapinę viską ir tada pradėsim darytis valgyti ir eisim į palapinę, nes šiaip šalta, aišku, reiktų pasikeisti iš šitų šlapių drabužių pirmą, bet noriu pasistatyti palapinę, tada jau galima pradėti džiūti. Pasišildysim kažkokį tokį turiu spicy sausage pasta. Ką, džiauginamės čia viską. Čia antras patiekalas verda, dviejų pasislėpęs. Antras patiekalas dešrelės su makaronais. Šiandieną čia ir baigsim labanakt.